Tai matome priemonę skirtą apsaugai nuo nesankcionuotų bepiločių orlaivių. Bepiločių orlaivių tam, kad juos neįleisti į tam tikrą teritoriją arba priverstinai nutupdyti. Viskas prasidėjo turbūt kokiais 2015 metais dar, kai iškilo poreikis tiek pasienyje, tiek pataisos namuose dėl bepiločių orlaivių veiklos. Tuo metu bepiločių orlaivių į pataisos namus buvo bandoma pernešti neleistinas priemonės, plus pasienyje vyko kontrabanda. Pradėjo vykti kontrabanda. Nebrangūs komerciniai dronai pastaraisiais metais vis dažniau naudojami ir kariniuose konfliktuose. Gan ilgai buvo nesuvokiama, nesuprantama, sakysim taip, kad jie gali būti grėsmingi kažkom. Nes visi galvoja, tai yra fotoaparatas, tai yra vaikų žaislas, ką jis gali padaryti. Iš Ukrainos karo ankstesnio, dar nuo 18 metų ir panašiai, mes jau gaudom informaciją, kad tie dronai naudojami artilerijos užvedimui, tam, kad pamatyti, ar pataiko, ar nepataiko, pakoreguoti ir panašiai. Gali nešti tam tikrą krovinį, kuris irgi tiek elektroniniai žvalgybai gali būti naudojamas, tiek galbūt ir kad padaryti kinetinę tam tikrą žalą, tai yra sprogmenis, dar kažkas tai tokio. Čia taip taikytis labai, kaip kad lazerių į tašką nereikia. Jau dabar šį dronų blokavimo įrenginį naudoja Lietuvos tarnybos, Ukrainos kariuomenė, taip pat NATO šalių kariuomenės ir kitos Europos šalys. Yra ir kitokių būdų per nuotolį numušti dronus. Tam panaudojami iššaunami tinklai, eksperimentuojama apmokant plėšriuosius paukščius. Panašius į šį ginklus kuria ir kitos šalys. Dėl komercinių ir karybos paslapčių negalima atskleisti techninių įrenginio detalių. Tačiau jo veikimo principas gana paprastas. Jis siunčia radioelektroninį signalą, kuris, sakysim, įtakoja bepiločio orlaivio gebėjimą būti valdomu nuotoliniu būdu ir automatiškai naviguoti. Brutalus ryšio trukdymas pasiunčiant galingą signalą dar vadinamas žeminimu. Jau iš esmės daugiau negu 4 metai Lietuvoje veikia valstybiniam tarnybom, tai yra pasienio tarnybom leidimas, įsakymas, kad jie gali naudoti ir kinetinės poveikio priemonės, tai yra pas dronus pažeidėjus tiesiog nušauti, bet iš viešų duomenų neteko niekur matyti, girdėti, kad nors kartą tai būtų sėkmingai panaudota. Tai vadinasi, tai netai paprasta kinetiniu būdu pataikyti į bepilotį orlaivį droną, kuris yra mažas, judrus ir dažniausiai jis nebūna už 15-20 metrų atstumą, jis būna kažkur tai aukščiau, toliau. Dronas, į kurį pataikys toks ginklas, ims automatiškai leistis pavėjui. Taip jie užprogramuoti elgti susidūrė ir su kitais techniniais sunkumais. Drono operatorius negali nieko dėl to padaryti. Jis mato, kad pameta valdymą. Negauna greičiausiai vaizdo, atgalinio ryšio, trukinėja valdymas, pameta valdymą. Tai yra jis, kaip minimum, negali tęsti savo misiją, savo užmačių, kas iš esmės yra svarbiausia. Nutupdžius droną jį galima pasiimti, nors taip daroma toli gražu ne visada. Ir teko ne vieną tokį pavyzdį gauti informacijos, kad kai reikia jį nuleisti greitai ir ypač jeigu mato, kad jisai neša kažkokį tai galbūt sprogmenį ar panašiai, tai jį sustabdžius vietoje, nes bepiločiai orlaiviui sutrikdžius valdymą, jisai, sakysim, pakimba vietoje, jis nebejudrus patampa, tada jį bando greičiau jau nuleisti kinetinį priemonę. Tai irgi yra galima, bet šiandieniniai situacijai čia pas mus niekas to nedarys.
Thank you.